Sveiki. Kaip ir kiekvieną savaitę susitinkame Login laidoje, kurioje kalbame apie progresą, inovacijas ir technologijas. Login laida yra skirta Login konferencijai, kuri šiais metais bus rugsėjo 24-25 dienomis. Login keičia savo veidą ir šiemet festivalis kyla į 4 atskirius renginius. Tačiau kiekviename festivalio renginyje bus aptariamos visos ir pačios įvairiausios login temos, kurios jau net 14 metų yra mums aktualios. Ir kaip ir kiekvienais metais, gal tikriausiai pastaruosius 10 metų, mes labai dažnai kalbame apie moteris ir moterų integraciją į IT rinką. Apskritai, moteris ir technologijos tikriausiai prieš 10 metų buvo ganėtinai nesuderinamas dalykas. Tačiau šiandien bandysime kalbėti šią temą ir išsiaiškinti, ar iš tikrųjų tos moteris ir technologijos draugauja ir kaip, ar tai yra mitas, ar tai vis dėlto dar yra retenybė, ar tai yra didelė problema. Ir mano šiandien laidoje viešnios yra Diana Česonytė, Women Go Tech programos vadovė. Sveiki. Ir Vida Jonušytė, Vintent strateginių partnerių vadybininkė. Labą dieną. Tai yra sakoma, kad tie, kas kuria technologijas, kurs ir ateitį. Na, galim sakyti, kuria ateitį, ar ne? Ir perspektyviausiomis profesijomis šiandien yra laikomi, na, taip, kabutėse, IT-šnikai, ar ne? Tai yra tai, apie ką svajoja, tikriausiai, va dabar girdime, laiko 12 egzaminus, jie ruošiasi kažkur stoti, ir tai yra vienos iš tų paklausiausių specialybių. Tačiau jau keletą metų mes Lietuvoje turime tokią statistiką, kad apie 20% tik IT rinkoje dalyvauja moteris, tai reiškia, dirba moteris. Tai ar tai yra, kartais statistika meluoja, taip, yra šitas dalykas. Kartais mes ne viską pasakome, kas slypi už tų 20% moterų dalyvavimo IT rinkoje. Ar taip ir yra, ar tai yra realybė, ar gal tai yra normalu, gal čia mes bereikalo keliam tą problemą. Kad moterų yra mažai. Iš tiesų, tai yra realybė. Šiuo metu, jeigu kalbėt apie technologinį sektorių, tai taip, IT yra viena iš sudedamųjų dalių. Ir dažnai yra gajus toksai stereotipas, kad IT tai yra tik tai programuotojai, kad žmonės programuoja ir ten yra labai sunku patekti, kad tai yra vyriška industrija. Tačiau dažnai pamirštame, kad technologijos yra gerokai plačiau. Technologijos apima aibę savyje galimybių ir skirtingų specialybių ir projekto valdytojų, ir produkto kūrėjų, kur daugiau reikia softo negu to hardinių ar net techninių žinių. Lygiai taip pat yra testuotojai, kur irgi mažesnis yra įėjimo barjeras, lyginant su programavimo sritimi. Taip pat yra duomenų analitikai ir visą tai mes kalbam apie IT. Taip. Kitas technologinis sektorius tai yra inžinerija. Šiuo metu inžinerija taip pat yra neatsiejama be IT sprendimų, kadangi tam, kad vyktų procesai ir reikalingi taip pat IT sprendimai. Taigi galimybių tikrai yra labai daug, jeigu pažiūrėti į statistiką, tai pati rinka technologinė auga kiekvienais metais. Jeigu žiūrėti į skaičius, tai matom, kad Europos institutas, lyčių lygybės institutas, jisai yra paskaičiavęs, kad iki šių metų pabaigos Europos Sąjungoje reikės 700 tūkstančių IT srities specialistų. Oho. Tai yra didžiuliai skaičiai. Jeigu žiūrėt Lietuvoje, tai tie skaičiai taip pat yra nemaži, virš 10 tūkstančių darbuotojų vis dar trūksta. Ir vis dar trūksta apie 10 tūkstančių darbuotojų. Taip, vis dar trūksta IT srityje. Ir taip pat, jeigu einant į aukštesnes profesijas, tai ten atotrūkis yra dar didesnis. Tai įmonėms tikrai reikia talentų, tikrai yra daug galimybių, yra skirtingų specialybių. Ir moterų dėje mes turim labai nedaug, net ketvirtadalio nesiekia. Tai galimybių yra daug ir jos nori ateiti, vat mes irgi matom iš rinkos, kad moteris domisi technologijoms, joms būtų įdomu. Tačiau, kai jos pradeda ieškotis, kokios yra galimybės, pradeda ieškotis informacijos interneto platybėse, tiesiog pasiklysta, nes informacijos yra daug, jinai yra nesisteminta, labai sunku atsirinkti, kas yra tinkama, netinkama, kaip pasimatuoti, ar tas skambus žodis technologijos iš tiesų yra man ir kokia ta rolė galėtų būti. Taip. Tai šiuo metu yra tokia situacija, kad moterų trūksta, bet talentų reikia ir čia dar yra daug dalykų, kuriuos galim kartu nuveikti, kad edukuoti moteris, parodyti galimybes, pasakoti apie technologijas plačiaja prasme, rodyti, kokios yra galimybės ir padėti joms ateiti ir padidinti tą skaičių, kad statistika taip pat džiaugtųsi. Bet Vida, jūs gal tada galit pasakyti, ar vis dėlto, ką Diana sako, trūksta talentų, bet mes sakom, kad trūksta moterų talentų. Ar galim taip sakyti? Reikia moterų šiame versle, šioje rinkoje? Tikrai, visiškai sutinku su to, ką Diana pasakė.
Ir dažnai būna, kad produktai, pavyzdžiui, kurie kuriami yra tik vyro, būna sukurti vyrams. Ir iš tikrųjų esu skaičiusi apie vieną pavyzdį, kai buvo kuriamas įrenginys širdies chirurgijai ir buvo sukurta pagal vyro fiziologiją. O po to, kai reikėjo praktiškai įdėti moterį, jisai neveikė. Tai čia labai specifiškas pavyzdys, bet iš tikrųjų, kai ateina kalba apie dinamiką ofise, tai norisi turėti kuo įvairesnę komandą, nes tai sukelia kitą kartą papildomų diskusijų, o tai veda tiesiog link kažkokio geresnio, kokybiškesnio produkto, projekto ties, kuo žmonės dirba. Tai yra dinamika ir iš kitos pusės yra, na, rinkoje ekonomika ir socialinės problemos. Ar ne, vat dabar per COVID padidėjo moterų nedarbingumas, tai reikia mums visiems tik kartu spręsti. Tai yra tikrai labai daug priežasčių, labai daug aspektų, kodėl tai svarbu. O jūs pati esat šitoj rinkoj ir kodėl jūs atėjot? Kas jūs paskatino ateiti būtent į šitą sektorių? Aš iš tikrųjų jau domėjusi technologiją, bet kokią formą jau labai senai, tai prasidėjo mokykloje, kai pradėjo mokyti Paskalį, kuris dabar skamba taip būtent juokingai. Taip, dabar labai skamba. Juokingai. Ir tuo metu aš darydavau namų darbus net savo klasiokams, nes tiesiog natūraliai man tai labai sekėsi. Su laiku žingsnis po žingsnio, aš tiesiog visą laiką matydavau labai didelę perspektyvą, kad tiesiog tai turės didžiulę įtaką visų mūsų gyvenimams. Ir kas iš tikrųjų vat, nutiko po mokyklos, ką mes praktiškai pajutom, kaip technologija mus įgalino. Ir po to, na, tiesiog irgi pakankamai organiškai susiklostė, kas yra, na, sakyčiau, išimties atvejais, kad atėjau ir į startuolių ekosistemą, į technologijų startuolių. Tai todėl, kad, na, dar buvo kiti aspektai, kodėl man patiko, taip kad sprendžia tai kažkokias didelės problemas. 3 iš 4 mano darbų buvo vienokia ar kitokia forma susijęs su aplinkos tausojimu. Tai ir tada tokia misija tarsi, ar ne? Būtent. Atrodo, įgyvendini ir priimi tada visą kitą natūraliai. Taip. Bet galvojant apie tai, tarkim, Vidos istorija puiki, labai natūraliai, ar ne, nuo mokyklos laikų, bet ką daro ir Women Go Tech, ar ne, tai jūs siekiat, kad net ir tos moteris, kurios šiandien galbūt net negalvoja apie tai, kad jos gali dalyvauti šioje rinkoje, gali dirbti, na, tom IT-šnikėm ar produktų vystytojom IT rinkoje, kaip padaryti, kad jos norėtų ir jos sakytų, kad aš galiu, aš noriu išbandyti, kaip paskatinti tos žmonės ateiti? Visų pirma, paprastai kalbėti apie technologijas, nes technologijas yra labai skambus žodis, bet kas po juos lypi, labai dažnai lieka mistika ir ne iki galo žinoma. Ir labai svarbu edukuoti, apie tai kalbėti, rodyti galimybes, rodyti profesijų poreikį, profesijų skirtingumą ir skirtingų kompetencijų reikalingumą kiekviena iš profesijų. Nes kai kur reikia tų techninių žinių, kuriuos išmokti reikia daugiau laiko skirti. Kai kur yra daugiau bendrųjų kompetencijų reikia, kad galėtum pradėti technologijų sektoriją. Tai galimybių yra daug. Tai svarbu apie jas kalbėti paprastai, kad visi suprastų ir tuomet galėtų drąsiau pasižiūrėti pačias technologijas ir leisti savo pagalvoti, kad technologijos tai irgi galėtų būti man, nepriklausomai nuo amžiaus, nepriklausomai nuo turimos patirties, nepriklausomai nuo baigtų studijų, kad ir kažkuriais laikais. Tai labai svarbu apie tai kalbėti drąsiai, paprastai. Ir mes iš Women Go Tech perspektyvos irgi matom, kad tas persikvalifikavimas iš visiškai su technologijom nesusijusių sričių, pavyzdžiui, odontologija, draudimo sektorius, turizmas, paslaugų sektorius, moteris, kurios nori domisi, jos persikvalifikuoja. Ir šiai dienai jau dirba technologijų sektorija. Tai tokie pavyzdžiai labai įkvepia. Taip pat matom, kad net amžius yra neriba. Turim pavyzdžių, kai ir po 40, ir po 50 metų moteris lygiai taip pat, neturėdamas jokių išankstinių žinių, per darbą, indėlį, domėjimąsi, aktyvų domėjimąsi, jos įsidarbina ir sėkmingai dirba. Bet sakykit, ar nėra tas burbulas sukurtas, ar ne, kad IT rinka, kokia paklausi, visų duris atviros, prašau, visi ateikit. Na, aš jau kalbu ne tik apie moteris, apskritai. Ir tarsi, vat, ką ir Diana pasakojat, kad, na, ypatingai, tarkim, na, jeigu man yra 50, aš jau kažkaip gal jau stabiliai visą jaučiuosi ten, kur esu, pakeičiu savo profesiją ir galvoju, kad dabar jau būsiu šito rinko, tai, nu, žodžiu, jokių problemų daugiau gyvenime ir neturėsiu. Bet tikriausiai taip irgi nėra. Nėra ta rinka tokia jau visų gi nelaukia išskėstom rankom.
iš tiesų laukia, bet reikia įdėti pastangų, kad ten įsitvirtinti. Tai ta rinka tikrai turi daug galimybių, bet svarbu jas mokėti pasimti. Tai kaip ir be darbo jokio, be įdėto triūso mes negausim rezultatų. Tai kaip ir bet kurios srityje, taip pat ir IT, mes galim sakyti, kad 10% priklauso nuo talentų, kaip greitai išmoksti naują informaciją, bet 90% tai yra gerokai daugiau, tai priklauso nuo įdėtų pastangų, nuo įdėto darbo, indėlio, domėjimosi. Taip pat ir rinka laukia, tik reikia pasistengti. Ir aš dar vat noriu papildyti, vat realybėje žmonės galvoja, kad aš, jeigu nesu srities ekspertas, jeigu neturiu žinių, kurių vat reikėtų nuo pirmos žinios, tai aš tikriausiai esu netinkamas kandidatas. Taip. Bet dabar ypač, kai trūksta daug tų specialistų ir atsiranda net naujos specialybės, tai atrankos procesai pačiose moderniausiose įmonėse yra visai kitokie. Tai aš paprastai išskiriu tris sudedamąsias dalis. Vienas, taip, tau reikia ekspertizės ir žinių, taip. Bet antras, jeigu tu turi didžiulę motivaciją ir gebėjimą mokytis, bet gal nepakankamai tų žinių, tu tiesiog užsidedi savo didelį pliusą kitaip. Na ir trečias tiesiog, kaip tau seksis dirbti su komanda? Ar tai bus vieningas komandinis darbas? Tai ne viską nulėmė to žinios ir svarbiausia, na, mokėti ir norėti, nes technologijos yra vienas iš tų sričių, kur greičiausiai progresuoja, tai tiesiog yra norma. Mokytis visada yra naujas standartas. Aš prisimenu, prieš porą metų viename iš interviu jūs vidaminėjot, kad susitikimuose, kai ateidavot į susitikimus ir jose dalyvauja didžioji dalis vyrų ir jūs praktiškai viena moteris, tai vyrai net sutrikdavo ar jums rankas spausti, kaip yra dabar ir kodėl iš tikrųjų tai būdavo? Čia vat, iš tikrųjų, priklauso nuo tų vyrų, kaip čia, nuo gal ir industrijos kitą kartą, koks tas standartas yra, arba net nuo amžiaus grupės. Tai bent jau Lietuvoje, kuo vyresni vyrai, tai vat, tuo atrodo tas barjeras didesnis. Ta pagarba moteriai, jie kaip tik rodo, kad kai nereikia tos rankos spausti ir kažkaip kitaip, na, vat, reikia elgti su moterimi, nors ten, kur dabar esu, tai to jau nebejaučiu. Bet karts nuo karto, kai su tuo susiduriu, tai, na, tiesiog būna, kad jis net suerzina, nes aš nematau, na, nieko, kas mane išskuria, kas mane padaro kitokią kaip profesionalę. Ir mes labai dažnai vis norim save nusivertinti ir sakom, nu, kad Lietuvoje, tai čia taip, oi, diskriminacija, čia moterų nevertina, oi, tai rinkoje, tai apskritai mes visos čia nelaukiamos esam. Tačiau, kiek ir teko domėtis ir tyrimais, ar ne, tai iš tikrųjų visur yra ta situacija tokia ir ta prasme, visos šalys daugiau ar mažiau visuomenė jinai, bet kokiu atveju, kad jinai ir keičiasi, jinai yra linkusi, ar ne, vis tiek į tą tam tikrą diskriminaciją. Tai ta pati Švedija minėta, ar ne, Diana, mes irgi esam kalbėję, kad atrodo šalis, kur jau visiškai, ar ne, visi lygus, bet kaip jūs mato tas kitas rinkas? Ką matot kitose šalyse, kaip atrodo jos ir kaip tos moteris ten atrodo ir būtent vat, mūsų šitas technologijų sektorius, kaip jis atrodo kitose šalyse? Taip, mes kartu su Women Go Tech irgi gavom paramą iš Šiaurės ministrų tarybos ofiso Lietuvoje ir taip pat važiuojame Skandinavijų šalis ir mūsų tikslas yra užmegzti partnerystę su Skandinavų šalimis ir pasižiūrėti, ką mes galim dar geriau pagerinti lyčių lygybės klausimais ir kaip galim padėti to moterim ateiti į technologinį pasaulį. Tai matom, kad ir Skandinavų šalis, kurios tradiciškai yra pripažįstamos kaip lygios lyčiai šalis, vis tik tai susidarė su tom pačiom problemom. Pas juos yra taip pat didžiulis atotrukis ir technologiniam sektoriui, kad yra mažiau moterų, nors technologinis sektorius pats ir auga. Lygiai tas pats yra su stereotipais, dažnai būna nerašytais, nesąmoningais stereotipais. Mes lyg ir kalbam, kad technologijos neturi lyties, bet iš pasąmonės kartais vis tiek pridedam vieną ar kitą etiketą ir turim būti labai sąmoningi, kai darbinam žmonės, kai kalbamės interviu metu, kai darom atrankas. Tai visa tai tiesiog užtrunka laiko, kol pasikeis mūsų mąstymas ir mes tikrai ne tik kalbėsim, bet jausim ir matysim technologinį sektorių kaip atvirą visiems. Ir lygiai tos pačios problemas yra ir su
pay gapu, tai yra su darbo užmokesčio atotrukio. Tai mes matom, kad tai yra problemos ir jos yra gajos ir kitose šalyse. Ir dar nėra turbūt šalies, kuri išspręstų tai ir sakytų, kad mes jau lyčių lygybės klausimų, turim receptą, esam viską padarę. Tai tai yra kelionė. Ir dabar visi ieškom įrankių, kaip galim pagerinti ir labai svarbu apie tai kalbėti. Taip. Kalbėjimasis, žinių mainimasis, tai padeda mum dar greičiau augti, išspręsti problemas ir pakeisti situaciją. Taip, nes ir vyrai dabar sujunda, ar ne, ir sako, taip. Mes irgi esam diskriminuojami tam tikrose, va, nežinau, sritise, tarkime, vaikų darželio auklėtojo, ar ne, ar tam, nu, čia gal kitoks kaip pavyzdys, gal tiesiog siauresnis negu technologijų rinka, bet jie irgi pradeda kalbėti, kad nediskriminuokit, būkim, visi dalyvaukime, ar ne, įvairiose tose profesiniuose gyvenimuose. Taip, aš manau labai teisingai, nes kiekviena profesija, jinai atvira tiek vienai, tiek kitai lyčiai, bet tiesiog istoriškai susiformavusios, kai kurios profesijos yra labiau atsijuojasi su viena lytimi, bet tai nebūtinai yra teisinga. Taip. Pastarosiomis dienomis žiniasklaidoje nuskambėjo labai džiugi žinia, kad Google padalinys, Google.org suteikė paramą 440 tūkstančių JAV dolerių paramą jūsų organizacijai, ar ne? Ir tai iš tikrųjų yra tikrai labai svarbus įvykis organizacijai, būtent jos veiklos tikslų įgyvendinime. Tai kokias galimybės atveria tokios partnerystės ir tokie projektai, kokie nauji projektai. Kas bus? Kaip tai pakeis mūsų rinką? Iš tiesų labai džiaugiamės mes taip pat šią paramą. Tai mums yra didžiulis pripažinimas, kad ši įmonė pripažino mus kaip kompetitingus ir kokybišką produktą sukūrusią organizaciją. Tai mes tą labai vertinam ir papildomas galimybės taip pat atėjo kartu su šia parama. Tai visų pirma, jau praeitą savaitę atidarėme Atras technologijas programą. Tai yra nauja programa skirta moterims visoms bei išimties, nepriklausomai nuo amžiaus, biografinės lokacijos, nuo turimos patirties, suprasti technologijas, kas tai yra sistemiškai, struktūriškai, gabaliukas po gabaliuką papjaustyti technologijų sektorių. Ir atrasti skirtingus karjeros kelius, kurios galėtų prisitaikyti sau. Labai džiugu matyti, kad net 40% užsiregistravusių moterų tikslą turi persikvalifikuoti į technologinį sektorių. Tai vadinas, poreikis yra didžiulis ir reikia tiesiog suteikti tą pagalbą moterims. Ir labai džiaugiamės, kad būtent šios paramos dėka ir šio naujo produkto dėka, kuris veikia internetiniu būdu, tai yra online mokymosi platformą ir mes padidinom tiesiog savo galimybes. Kiek mes galim moterų, kelioms moterims mes galim suteikti pagalbą. Jeigu anksčiau Women Go Tech mentorystė apimdavo apie 200 moterų per vieną sezoną, tai šiuo metu pas mus studijuoja vien tik Lietuvoje virš 6000 moterų. Ir dar... Tai iš tikrųjų didžiulis kiekis. Taip. Ta prasme, tikrai yra labai didelis atotrūkis nuo to, ką jūs iki tol galėjote. Ir tai parodo taip pat poreikį pačioj rinkoj. Ir mums visą laiką kildavo noras, kaip mes galim padėti to moterim suprasti technologijos ir padėti joms įsitvirtinti šitam sektoriuje. Nes matom, kad problema dar yra rinkoj. Tai šiuo metu va, turim šitą galimybę ir labai džiaugiamės. Kitas momentas, kuris taip pat atėjo būtent su šia parama, tai yra lietuviško patikrinto modelio perkelimas į kitas rinkas. Tai šiuo metu, Women Go Tech jau veikia ir kaimyninėje šalyje, Latvijoje, na ten pradedam. Labai ir gerai. Jau dabar ten taip pat susilaukia Atras technologijos paleista programa virš 4000 dalyvių. Turim jau virš 10000 dalyvių, kurios dalyvauja Atras technologijose ir Women Go Tech keliasi į užsienį. Ir kitas dalykas taip pat, kuris ateina, kad ekspertinės žinios iš Google organizacijos taip pat ateina ir į Women Go Tech organizaciją, kadangi turėsim ekspertus, kurie padės mums taip pat auginti ir pačią organizaciją ir taip pat poveikį, kurį mes sukūrėme rinkoje. Ir tikimės, jog dalis Google taip pat atstovų taps ir mentoriais mentorystės programai, kuris startuos nuo lapkričio. Jūs vida irgi esat mentorė. Taip. Taip. Ir tai ką reiškia moterim, kurios dalyvauja būtent šitoje programoje, va ta mentorystė? Kur yra ta vieta? Nes mes nekartai irgi esam ir kalbėję, kad būtent va čia ir yra tas principas, kad mentorystės principų yra negaliu sakyti gaunamos ar nežinios, bet na, gal ir galima, ar ne, taip sakyti. Tai kur čia yra tas variklis? Tai aš labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų net dabar jau 3 sezonus iš eilės buvau pakviesta prisijungti prie programos ir man išryškėjo vienas dalykas, kuris nu, vat, nėra šiaip diskutuojamas ir net nelabai matomas, sunku apčiopti, tai būtent pasitikėjimo savimi trūkumas.
ir mentorystė, tiesiog stengiasi įkvėpti žmogų, ar ne, duoti patarimą, ko negali duoti kitą kartą gal šeimos narys, kuris nėra susijęs niekaip su technologijų sritimi ir tai nedobina. Bet žmogus, kuris nori, kad ir kitą kartą kardinaliai keisti sritį, jisai gali, na, imti ir tikrai išmokti bet ką. Ar tai būtų programavimas, ar tai produkto kūrimo procesas, bet ką. Bet svarbiausia turėti tą vidinę ugnelę ir jos trūksta. Ir iš tikrųjų dauguma net mano pokalbių, kai susitikdavau ugdytinėmis, sukdavosi vienokią ar kitokią formą aplink pasitikėjimą, paskatinimą, bejonių sumažinimą. Tai aš iš tikrųjų pado pradėjau duoti patarimą ne tik tai žmonėm, kurie domisi Women Go Tech programa, bet ir visoms kitoms moterims, kurios susidomėjo technologiją, kad nebendraukit, kaip čia, neklauskit patarimo savo šeimos, savo draugų, tiesiog susikurkit, jeigu neturit LinkedIn profilį ir susisiekit su žmogum, kuris jūs įkvepia, kurio žavėtas, gal apie kažką skaitėt spaudoje. Ir tiesiog paprašykit susitikti puodelį kavos. Tiesiog trumpai konsultacija ir tai bus daug vertingiau negu patarimai iš artimiausio rato. Taip, tai iš tikrųjų tikriausiai jūs ir atsakote tą klausimą, kad tikrai ne pats išmokti dirbti ar ne su tam tikromis galbūt ar programomis, taip galbūt primityviai pasakius, bet būtent atrasti tai, kad aš galiu tai daryti, yra tas variklis, kas po to ir veda moteris į priekį ir keisti tą karjerą, persikvalifikuoti ir siekti kažkokių naujų dalykų. Čia dar norisi papildyti, kad palaikymas yra labai labai svarbus, nes pats pokytis, ar tai būtų profesiniam kelyje, ar tai būtų asmeniniam kelyje, iš esmės nėra lengvas procesas. Kai mes nežinom, nuo ko pradėti, nežinom, kaip procesai vyksta, kaip susidėlioti reikiamus žingsnius, kad pasiekti norimą tikslą, arba netgi kokį tikslą konkretų išsikelti, kad visa ta svajonė taptų realybė ir labiau apčiuopiama. Tai vat mentorystė ir yra, čia mentorystės galia ir yra tame, kad sukuriama yra saugi aplinka klausti, kartais nepatogių klausimų, kartais baisių klausimų, atrodo viešumoje nepaklausiu, bet turiu mentorių, kuriuo pasitikiu, mentorių, kuris nori, kad aš aukčiau ir tuomet man drąsu paklausti tai, kas viduje kirba. Ir šita erdvė, šitas palaikymas ir pagalba susidėlioti reikiamus žingsnius yra be galo vertinga. Ta taip pat matom ir iš Women Go Tech perspektyvos ir iš savo asmeninės patirties. Žinau, kad mentorius tiesiog sustyguoja visus procesus, sudėlioja reikiamus akcentus ir paskui belieka įgyvendinti jau savo darbo pastangomis. Mhm. Na ir pabaigai noriu paklausti tada dvi Dianos, ar ne, ką mes turėsim login konferencijai, būtent iš Women Go Tech pusės, ar ne. Login mes turime temą Women in Tech, tokią tematiką, ir kalbėsimės su moterimis, kurios būtent yra, tam tikrų turi pasiekimų šioje srityje. Tai trumpai priminkit, Diana, ką mes turėsim Login konferencijai. Iš tiesų labai džiaugiamės, kad šiais metais taip pat esam turinio partneriai Login konferencijai ir galim parodyti tiesiog moteris, pakviesti moteris, kalbėti nuo scenos ir parodyti sėkmingas istorijas, įdomias istorijas ir tiesiog rodyti, kad technologinis sektorius yra atviras visiems. Tai šiais metais labai džiaugiamės, kad turėsim ir dvi užsienio speakerės. Tai viena iš jų yra Rebeka. Jinai pati save vadina pusės etato kyborgė. Labai šaunus pavadinimas. Tai neatskleisiu daug detalių, tai trumpai pasakysiu, kad ji turi girdėjimo negalę, tačiau jai tas netrukdo ir jis surado būdą, kaip panaudoti technologijas į pagalbą sau. Tai vadinasi, technologijos yra draugiškos ir jos yra didelė dalis taip pat ir mūsų gyvenimą, kurios įgalina ne tik karjerą siekti, bet taip pat prisitaikyti, kad tos svajonės, tie tikslai, kurių mes norim, nebūtų apriboti mūsų galbūt fizinių negalavimų. Taip. Kita moteris taip pat yra Laura iš BBC. Taip. Tai jinai papasakos, kur link juda žiniasklaida ir kogi tikėtis ateityje. Taip pat turim ir Moniką Laukaitį iš Vikso, Vida taip pat bus speakerė. Tai temų kol kas neatskleisiu, tik pasakysiu, kad bus tikrai įdomu. Tai kviečiu visus nepraleisti Women in Tech scenos ir apsilankyti ir pasiklausyti įkvepiančių istorijų. Tai ačiū Jums labai. Mes susitiksime Login konferencijai, kurioje kalbėsime tiek Women in Tech temą, tiek turėsime pačių įvairiausių tematikų. Ir kviečiame Jūs rugsėjo 24-25 dienomis. O dabar iki pasimatymo.